netrukus laidoje. Aš esu Marius, man up and down, aš galiu verkti iš laimės, o tada iš pykčio. Ir galiu visą ciklą emocijų išjausti nuo euforijos iki gilaus liūdesio ir neapykantos per dieną 3 kartus. Ir kai tą suvokiau, dar labiau savo išlaisvinu. Nu, leidau savo jaust ir leidžiu savo jaust tai, ką aš va čia akimirką jaučiu. Labas. Netrukus kelsimės į pin su nepaprastai ambicingu verslininku, bet prieš tai turiu prašymą. Užtruksi tik sekundę, bet mums tai labai svarbu. Jei vertini tai, ką kuriam, jei ir tau svarbu, kad pinas auktų ir klestėtų, jei lauki naujų epizodų, noriu paprašyti, kad užsiprenumeruotum mūsų kanalą. Tai yra, kad paspaustum subscribe arba follow mygtuką, nesvarbu, ar klausai mūsų per YouTube ar per Spotify. Tai padės ne tik pins klaidai ir augimai, bet ir suteiks galimybę mums pasikviesti į piną vis įdomesnius įkvepiančius pašnekovus. Labai labai ačiū tau ir ačiū tiems, kas jau prenumeruojate mūsų kanalą. O dabar, kas tavęs laukia šiandien? Po ilgos pertraukos piną filmavome ne mums įprastoje aplinkoje, jaukioje PIN studijoje, o konferencijoje, į kurią mus pasikvietė Coaching LT įkūrėjas, coachingo meistras Povilas Petrauskas. Filmavom su auditorija, tad nenustebk, kad fone retsykiais išgirsi ir ovacijas. Beje, šio pino svečias tikrai ypatingas žmogus. Marius Lazdauskas, sėkmingas verslininkas, nuo nulio iki milijoninių apyvartų užauginęs net 3 verslus. Tačiau augo jis labai sudėtingomis sąlygomis. Marius tėtis buvo priklausomas nuo alkoholio, todėl jam reikėjo daug dirbti su savim, kaip jis pats sako, net 5 frontais, pasitelkiant ne tik knygas, audio knygas ar seminarus, bet ir terapiją bei coachingą, kad įgyvendinti ambicijas, kurios jį lydėjo nuo pat mažumės. Pokalbėje Marius buvo labai atviras, drąsiai dalinosi net ir pačiomis asmeniškiausiamis savo gyvenimo detalėmis, tad tavęs laukia be galo įdomus pokalbis. Sužinosi ir kokia iš tiesų yra tokio stipraus verslo augimo kaina, kaip Mariui sekasi verslą derinti su asmeniniu gyvenimu ir kodėl jam taip svarbu tiek daug investuoti į savo asmenybės augimą, sprendžiant klausimus, kurie iš pažiūros neturi nieko bendra su Mariaus verslais. Beje, jei šį pokalbį žiūrėsi neprabėgų savaitį po jo pasirodymo, galbūt dar spėsi prisijungti į gyvą PIN fanų susitikimą Vilniuje. Birželio 7 dieną susitinkame Skalvijos kino centre, kur filmuosim paskutinį šio 2. PIN sezono epizodą. Su kuo? Kaip prisijungti? Visas detales rasi mano Instagram profilyje Aurimas iš naujo. Šį renginį transliuosim ir gyvai, bet tik mūsų Contribee rėmėjams. Kviečiu ir tave paremti piną adresu contribee.com/pin. Na, o dabar keliamės į pin su Mariumi Lazdausku. Aš esu Aurimas Mikalauskas ir čia laida Pradėk iš naujo. Ačiū, ačiū. Tai šiandien turim šiek tiek neįprastą PIN laidą. Turbūt natūralu, kad kai jau sezonas eina į pabaigą, tai pradedam išdykauti. Ir šiandien mes esam coaching organizacijos, Coaching LT, alumni susitikime. Ir esam su labai įdomiu pašnekovu, Mariumi Lazdausku. Ir tikrai laukia įdomi kelionė, man atrodo, dėl to, kad Marius yra, ir aš norėsiu tavęs dar paklausti, Mariu, kaip tu pats save apibrėži, bet taip man labai trumpai, nu, žinai, žinant tavo, tai galbūt rezultatus, kuriais mes galim visi pasidžiaugti, tai, nu, verslinkas. Atrodo, bet vienas žodis, kuris kilo į galvą, man yra verslinkas, ir Marius šiuo metu turi 3 verslus, ir vieno iš jų Hotrema, nežinau, kiek žinoma yra iš tikrųjų šita įmonė, tai būtinai apie ją šiek tiek sužinosim plačiau. Šiuo metu, na, šių metų planas yra apyvarta 50 milijonų, kas yra iš tikrųjų sunkiai suvokiamas skaičius. Man, Marius yra labai jaunas ir jisai turi 3 verslus ir Hotrema, tai buvo tas verslas, kurį jisai pradėjo nuo nulio. Ir jis yra šito verslo, na, ir bendrasavininkas, ir vadovas, ir kaip jisai pats įvardyja varomoji jėga. Ir įdomu bus sužinoti, kas yra ta varomoji jėga. Tai taip, apie visą tai pasikalbėsim, bet kaip visada, pine, man įdomiausia sužinoti,
kokia yra ta pradžia? Kur tavo akimis prasideda šitą kelionę? Mano kelionė prasidėjo, kai aš gimiau. Bet kada tu pats pradėjai galbūt save kažkaip jausti, vat, ką tu nori daryti gyvenime? Prisimenu, būdamas vaikas, visada projektuodavo ateitį. Sunkiai gyvenom, nuo algos iki algos. Tėvelis buvo alkoholikas. Didžiulis nesaugumo jausmas namuose. Ir projektuodavau ateitį. Bandydavau įsivaizduoti ir svajodavau, kiek aš pinigų uždirbsiu. Ir atsimenu, kad, neatsimenu, kiek metų buvo, bet nusprendžiau, kad 2000 litų bus ok. Tiesiog kažkaip tikėjau, kad to, ko norėsiu, tas ir išsipildys. Tai 2000 litų dabar yra 600 eurų. O tai tada, buvo daugiau negu tavo tėvai uždirbdavo tuo metu? Aš pagal tėvelį 600 litų gaudavo ir galvojau, nu, 3 kartus daugiau bus ok. Mhm. Tai dabar prisimindamas tai, galvoju, kad ten buvo pradžia ir tą tikslą labai greit pasiekiau tuos 2000 litų ir taip nuolat vis kartelę keliu aukščiau ir aukščiau. Tu paminėjai, kad augai alkoholikų šeimoje ir aš jau ne pirmą kartą susiduriu su šita tema, bet pagalvoju, man norisi tavęs paklausti, ką reiškia gyventi alkoholikų šeimoje. Nes aš pats nesu su to susidūręs iš arti ir man norisi suprasti, kokia buvo tavo paties kasdienybė gyvenant su žmogum, kuris yra alkoholikas. Dabar tikiuos mama ir tėtis, jie gyvi ir sveiki. Ir vakar tėčio 65-as jubiliejus buvo. Tai tikiuos, kad nesiklausys laidos, o jeigu gerai sukalbėsiu, gal ir paprašysiu, kad klausytos, nes atrodo esu viską išsakęs. Tai aš iki dabar sekmadieniais jaučiu nerimą ir žmona sako, o, juk sekmadienis. Čia sekmadienis, ta diena. Ir aš galvoju, kas čia man ir tai sekmadieniais. O tas nerimas, tai toks scenarius iš vaikystės, kai galvodau, ar tėtis išeis į darbą pirmadienį, ar dar visą savaitę gers. Tai iki dabar tą jaučiu, tai va didelis nesaugumo jausmas, noras nebūti namuose, noras pabėgti. Ir galvoju, kad tas nesaugumo jausmas buvo tas jausmas, kuris pastatė mano asmenybę šiandien ir stato toliau. Dar būdamas vaikas, supratau, kad niekas kitas nepasirūpins manim taip gerai, kaip aš galiu savim pasirūpinti. Ir tada nusprendžiau pradėti rūpinti savim, suimti rankas ir viskas tačiau ant savo pečių. Tai galvoju, kad ten buvo mano pradžia. Kai sakai, kad tas nesaugumo jausmas, koks tai yra jausmas? Nu, kaip tu apibūdintum, nežinau, kitais žodžiais, vat, kas tau yra tas nesaugumo jausmas, kaip tu sakai, kur aš net nesijaučiu saugus namie, noriu išeiti, kur tu nori išeiti, apie ką tai yra tas jausmas? Tas jausmas yra apie emocijas, apie nerimą, apie nežinomybę, apie pažeidžiamumą, apie pyktį, kartais net agresiją. Galvodau, noriu užaugti ir būti stiprus ir tada nu, net mamai padėti su to tėčiu susitvarkyti. Tai myliu mamą ir tėtį, bet esu jiem pasakęs, sakau, nu dabar jie toliau pykstas, ten būna barnių visokių. Sakau, mamyti, aš turiu dukrytę dabar, metai ir 4 mėnesiai. Sakau, mamyti, 38 metai, aš turiu 2 vaikus. Ne, aš esu jūsų vaikas, bet jūs esat mano vaikai. Tai, sakau, nebenoriu girdėti jūsų pykčių, būkit geri,
spręskit visą tai kartu, aš dabar turiu dukrytę ir noriu ją pasirūpinti. Nu, tai vat apie tai. Hmm. Dar kalbant apie tą gyvenimą alkoholikų šeimoje, alkoholiko šeimoje, tu minėjai, kad sekmadienis, ar ne, yra tas jausmas, ta diena, kai tau kyla nesaugumo jausmas, kas įvykdavo, kai pirmadienį tėtis neišeidavo į darbą? Džiaugdavus, kad išeinu į mokyklą, po mokyklos krepšinio aikštelė, po krepšinio aikštelės dviratis, po dviračio kokioj kriaušį ar obelį įsilipęs. Tai kuo greičiau, kuo vėliau į namus grįžti tik pamiegoti. Tai va tai būdavo ir noras padėti mamai. Šiaip labai įdomu, aš prisimenu su profesoriumi Eugenijumi Laurinaičiu. Mes kalbėjom šiek tiek tą temą, jisai palietė, nes vienas klausimas buvo iš auditorijos ir ką jisai minėjo, tai kad va, ta saugumo jausma, žinai, apie kurį tu kalbi, tai iš tikrųjų yra nu, vienas iš pamatinių tokių jausmų, kuriuos mes arba įgyjame, arba neįgyjame per pirmuosius savo metus gyvenimo. Tai pas tave aš įsivaizduoju tas nesaugumo jausmas iki na, būti namuose, iki kiek tęsiasi, iki tol, kol tu galiausiai išėjai iš namų? Iki tol, kol tėtis susirgo vėžiu ir nusprendė nebegerti. Dabar 10 metų serga vėžiu, būtent inkstai, tai pasiekmės tokios. Tai vat, dar norėčiau pridurti, kad mama priešingai, mama dar ankstyvesniai vaikystėj labai manim rūpinosi ir visur, kur aš beidavau, žingsnį dėdavau, nu, tarsi pagalvės būdavo padėtos. Neik nukrisi, nešok, užsigausi, neimk nudėksi. Ir man psichologė, nepamenu, kuri vienoje sesijoje sako, tau labai pasisekė arba tu labai tvirtas, nes kai šitaip su vaiku elgiasi mama arba tėtis, žmonės dviem keliais pasuka. Arba visiška degradacija, nes negeba savim pasirūpinti ir laukia, kol kažkas kitas pasirūpins. Arba va taip, kaip aš, ima viską į savo rankas ir nusprendžia savim pasirūpinti. Mm. Tai man pasisekė, nekenčiu šito žodžio pasisekė, aš sugebėjau ir aš pasistengiau ir aš įveikiau ir mano atkrypti šitą. O tu žinai, kodėl tu pasirinkai tokią kryptį? Pasia buvo kažkaip, nu, nežinau, ar vis tiek retrospektyviai, kai žiūri, ar buvo ta kryškelė, kur tu renkėsi vieną arba kitą kelią, ar tau tai buvo savaime suprantama, kad ateini tik tai tuo keliu? Manau, kad čia mano pasirinkimas. Aš nuo vaikystės, kiek atsimenu, nuo pirmos klasės jau visose varžybose kaime dalyvaudavau, nuo bėgimo, kamuoliuko metimo, krepšinio, futbolą ir šaškių, stalo teniso ir visur laimėdavau. Ir penktokas važiuodavau su devintokas jau į varžybas, kaip lygus su lygiais. Tai visada mane persekiojo noras nugalėti, noras laimėti. Tai galvoju, kad tai mano pasirinkimas. Sakai, visada laimėdavai. Nebuvo nei kartų, kad pralaimėtų? Buvo, šaškiam antrą vietą turėdavo mokykloje. Bet kaip iš tikrųjų jauteisi tada? Nu, ar buvo toks pralaimėjimo jausmas? Ne, mane žavi stipresni už mane, žmonės daugiau pasiekia, aš iš jų nuolat mokausi ir ten buvo toks pirmūnas, Remigijus, dabar jis karininkas, karo akademijoje mokina, ruošia kitus karius, tai man būt po jo buvo autoritetas. Ok. Apie, tu paminėjai, kad įsivaizdavai, kai įsivaizdi savo gyvenimą, būdamas vaikas, įsivaizdavai, kad uždirbsi 2000 litų. Bet čia pinigai. Ne? Kas be to, ir galbūt netgi ir su pinigai susijęs klausimas iš tiesų, kodėl tau tai buvo svarbu? Kodėl tu galvoji apie pinigus, o ne, sakykime, aš būsiu
toks žmogus, aš būsiu, nežinau, policininkas ten, astronautas ar dar, o tu vat sakai, aš uždirbsiu 2000 litų. Kai buvau vaikas, mane žavėjo mokytojai ir mokytojai matematikos, chemijos, tų dalykų, kuriuo aš neišmaniau ir gaudavau prasčiausias pažymas. Man atrodė, jie protingiausi žmonės žemėje ir aš lygiausi juos. Šiandien man patinka žmonės ir vat aš įsivaizduoju save 10 metų senesnį už maršalą ir mane žavi vat tokie žmonės vienu sakiniu arba triem žodžiais pasako tiek daug, kad noris nebesiklausyti, nusišypsot ir eit toliau tobulėti. Tai manau, kad žinios ir mano vertybė yra nuolatinis tobulėjimas. Aš, kolegos sako, tu išpratėjęs, Mariau, nuolat mokinuos ir dabar skaičiuoju 4 skirtingos formatos mokinuos, tai man atrodo, kad čia mano kelias. Noriu būti išmintingas senelis. Šiaip truputėlį įdomu man tas, kodėl tu taip atkakli, nes aš kiek šiek tiek susipažinau su tavo biografija ir tu ten vos net 3 knygas per dieną arba perversdavai ar perskaitydavai ir semdavai. Įdomu, ar vis tiek tu perėjęs ilgą tą savo savęs pažinimo kelią, ar tu atradai kažkokią nuostatą, kuri tave, na, kaip išprotėjusi, taip kaip tu sakai, veda į tą tobulėjimą. Nes atrodo, nu, visur vis tiek reikia tą balansą išlaikyti, žinai. Ir aišku, kad tikiu, kad tu išlaikai, nes kitaip tu negalėtum kurti tokių sėkmingų verslų, jeigu paraleliai netaikytum tų žinių. Bet įdomu, ar esi atkapstęs kažką, nu, vat, kodėl, ir iš dalies galbūt tai susijęs su to, ką jau sakei, kur tau atrodo, vat, yra protingesni už tave žmonės, kurie 3 žodžiais gali pasakyti labai daug, ir galbūt tu save ten irgi matėjai. Ar esi vat šitą temą kažkiek kapstęs? Esu kapstęs, ką supratau labai aiškiai, ir jau senokai, kokie 5 metai atgal, ir vis tas pats suvokimas išlikęs, kad kuo geriau pažįstu save, tuo man lengviau padėti kitiems žmonėm. Ko aš neturiu, to negaliu duoti. Čia kaip ir su meilė, jeigu meilės mano rezervaras tuščias ir aš nepasirūpinu savim, tai kaip aš galiu pasirūpinti žmoną ar savo vaikeliu. Tai pradedu nuo savęs, o tada padedu kitiem. Tai va tą supratau, kad dar nepažįstu savęs, dar pažindinas. Ir aš galvoju, kad visą gyvenimą pažindinsios, nes mano vertybės per gyvenimą keisis, va dabar gimė dukrytė, 3 top vertybės visiškai pasikeitė, iššovė naujos vertybės, nes apsikeitė gyvenimas, apvirto aukštyn kojom, tai vėl esu kitoks. Ir galvoju, kad tokių pokyčių dar bus daug gyvenimo. Tu paminėjai norą padėti kitiems. Kada pas tave tai atsirado? Toks pojūtis, kad tu turi padėti kitiems? Anksčiau to nesupratau, bet dabar galiu pasakyti drąsiai, kad aš, kaip ir jūs, mes visi žmonės esam daugiau mažiau egoistai. Ir mano noras padėti kitiem susijęs su mano noras. Aš supratau, kad gebu tą daryti. Aš patikiu žmonėmis labiau nei jie patys savim patikė. Aš gebu užduoti neblogus klausimus. Aš įkvėpiu juos. Ir darydamas tai, aš gaunu be galo daug gerų emocijų ir labai gerą rezultatą ir savo. Tai aš darau tai, kas man sekasi. Į savaitę gal 2-3 kartai verkiu iš džiaugsmo darbe. Skaitydamas knygą, 7 kartą, 10 kartų galiu apsiverti važiuodamas iš Mažeikių į Vilnių.
Nu, tai man tai yra jautru, tai yra apie mane ir aš jaučiu, kad gebu tą daryti. Duodu, pats gaunu. Dėl to tą ir darau. Man įdomu vis tiek atrasti, žinai, tą momentą, kada tai tavyje užgimė. Nes dabar tu kalbi, žinai, apie tai, kad tau tai sukelia tą jausmą, kad tu jauti jaudulį, galvodamas apie tai, kad padedi kitiems. Bet ar tu... Bet, ar buvo kažkoks momentas, žinai, kai tu supratai apie ką, iš kur tai tavyje atsirado, iš kur tai kilo? Aš galvoju, kad iš vaikystės tos nesaugios, aš nu, visur buvau, beveik visur, buvau lyderis, vedžiau žmonės į priekį, dar būdamas vaikas, organizuodavau ten susirinkimų šventės, aktyviausias kaimo jaunuolis. Krepšinio aikštelė visada būdavo pilna, nors vaikų buvo tiek, kiek telpa į krepšinio aikštelę tam kaime. Tai kažkaip pavykdavo visus užmotyvuoti, sukviesti. Man sekės tą daryti, aš gavau pripažinimą, man patiko tai, ką aš gavau ir kaip jautausi būdamas lyderiu. Tai galvoju natūraliai, iš ten, iš vaikystės, vat viskas po žingsniuką ir dėliojas toliau mano gyvenime. Ir toliau noriu vis žmonės sugdyti. Padėti jiems tapti geresniais ir pačiam padėdamas paukti. Ok. Grįžkime tą tašką, vėlgi 2000 litų, ar ne? Kaip tu juos matei, kad uždirbsi? Ne kaip iš tikrųjų uždirbai, bet kaip įsivaizdavai tuo metu, kai buvai vaikas ir galvojai, nu, va, uždirbsiu, bet ką tu darysi gyvenime? Kas tu būsi? Kūno kultūros mokytojų galvoju būti. Arba tėvelio, tėtis buvo statybininkas, tai tėvelio viršininkas, vadovas, tai darbų vadovas koks nors. Ir tarp kitko, mano tėtis susitvarkė savo gyvenimą ir buvo periodai, metė alkoholį, kai įsidarbino įmonę, kurioje aš vadovavau. Tai kai jis įsidarbino pas mane, į mano komandą, ten projektų vadovų dirbau, buvau griežtas, reiklus projektų vadovas, tai tėvelis ir su gėrimais apsistojo ir susitvarkė. Bet čia paraleliai minėjai, kad ėjo liga, ne? Jo. Liga vėliau jau buvo, vėliau jau aš pradėjau savo verslą, tai kiek čia 10 metų atgal liga. Nu gerai, dabar tu esi vaikas, nematęs verslo savo artimoje aplinkoje, būsi fizinio mokytojas, kūno kultūros mokytojas, ar ne, arba nu gerai, kaip nuo čia tu nueini iki verslo, gal gali va, truputėlį užpildyti šitą etapą, nes man tai yra labai įdomu suprasti, kaip tu negyvenęs verslininkų ar verslių žmonių aplinkoje, galiausiai sugalvoji pradėti apskritai to užsimti. Visada siekiau daugiau ir dirbau, pradėjau kaip projektą. Mano dabartinis partneris mane pakvietė dirbti į įmonę, būti jo projekto administratorium. Jis buvo darbų vadovas, aš projekto administratorius. Tai aš pradėjau šitai darbą su juo. Tada kilau karjeros laiptais, tada taip gavus, kad aš patapau jo vadovu. Aš projekto vadovau, jis darbų vadovau. Ir norėjau toliau kirti karjeros laiptais ir mano vadovai pasakė, Mariau, tu nepakeičiamas, ten komercijos direktoriaus ieškojo Švedijoje ar Norvegijoje, sakau, nori šitos pozicijos, nori vėl tobulėti. Ne, mes tavęs negalim paleisti, būk kur esi, pakelsim atlyginimą, duosim mašiną naują. Tai aš jiems pasakiau, kad jeigu šitaip gali būti, kad aš darysiu kažką kitą, nes noriu vis daugiau. Tai taip ir įvyko. Taip ir įvyko. Mano partneris pasigimdė vaikelį ir išėjo tėvys atostogų ir per tėvys atostogų jam buvo nubodu. Atidarė įmonę, pats save įsidarbino darbininkų ir pakvietė mane. Sako, darom verslą. Tada dar buvo toksai švedas ir padariau jiems pristatymą, ką jie gautų prijungę mane. Gavau dalį akcijų
pradėjom verslą, sukūrėjau misiją, viziją, strategiją, išpirkom akcijas iš švedo ir vat viskas įvyko. Kažkaip kaip pasakai, atrodo, kad labai greit viskas įvyko. Taip. Taip ir atrodo. Kaip tapo verslininkų, va taip. Bet iš tikrųjų, aš žinau, kad redaktorė, tave klausinėdama, jinai dar išsiaiškino, kad tu esi buvęs ir betonos skaldytojas. Papasakok, kas ten iš tikrųjų buvo, nes nebuvo taip, kad iš karto po to, kai baigi mokslus, pradėjai dirbti va šitą įmonę. Jo, aš baigiau universitetą aplinkos apsaugos inžineriją Šiauliuose kolegiją tada ir mama nebepušino manęs, jau tiesiog daryk ką nori sunau ir nebežinau, ką toliau daryti, eiti bakalaurą ar ten magistrą. Ir paskambinau ūkininkas kaime, buvau darbininkas numeris vienas, turėjau savo brigadą nelegalę ir ūkininkai pagal mano grafiką mąstydavo, kada pjau ten šieną ir ten medžius vežti. Tai užsiimdavo eilę, sintinėdavo žmonės, tai turbūt ten buvo ta gislelė mano. Ir ūkininkas paskambino, sako, reikia fermą seną nugriauti, aš tų raumenų turėjau. Visko gerai. Tai su kūju baladojau seną betoną ir atsimenu, kaip dabar vasarą karštą skambina mano geriausias draugas. Sako, turiu tau darbo pasiūlymą. Aš norėjau toliau mokytis ateik. Sakau, gerai pagalvosiu, tai pagalvojau ir pasiėmiau tą darbo pasiūlymą. Ir taip pradėjau savo darbuotojo karjerą. Dirbti šalia to dabartinio partneriaus. Gerai, dabar tada peršokam jau tą, kai tu pradėjai galiausiai verslą. Ir man taip labai įdomu, kad tu, sakyk, kai pradėjai verslą, iš karto pradėjai misiją, viziją šitos dalykus rašytis. Iš kur pas tave atėjo tos žinios? Nes tugi nesi verslo vadybos baigęs, iš kur, nu, kam reikalinga iš viso ten kažkoje misija, vizija, jeigu ten gal apskritai tiesiog noris pinigų užsidirbti? Kadangi šiandien save geriau pažįstu, tai keturios iš penkių mano stipriųjų savybių yra apie strategiją. Aš esu vizionierių strategas. Tai turbūt tada, nu, veikiau per savo stiprybės, to pats nesuvokdamas, aš visada apie ateitį galvodavau, kodėl aš tą darau ir kur noriu nueiti. Ir atėjau, prisijungiau prie verslo, sakau, ką mes čia dabar darysim, kokie planai, dirbsim. Tai man tas netiko, sakau, aš parašysiu visą planą, viziją ir strateginį planą. Ir ten už 3 metų, mes turėjom gal 20 žmonių tada, sakau, už 3 metų dirbs įmonėje 200-300 žmonių. Sako, nu tu ir naivolis, nori paskaičiuosi, kiek čia milijonų kainuos visą tai, kiek reik staklių ir rengimų. Tai ten nemažai tų milijonų suskaičiavo. Sakau, turėkim planą ir siekim jo. Tai 2014 metai buvo, 2017 metais įmonėje dirbo 250 žmonių. Iš tikrųjų rezultatai įspūdingi ir gal dabar pasikalbėkim pagaliau, tai kas, apie ką yra tavo įmonė, ką jinai daro, kas yra tavo Hotrema? Kaip čia gražiau pasakyti. Mes sakom, kad mes taupom energiją klientams ir taip padedam vėsinti planetą. Pardavėjom, kai pradėjom, sakau, daviau instrukciją, kaip reikėtų pardavinėti. Sakau, sėdat į mašiną ir važiuojat po Lietuvą. Jeigu matot kaminėlis ir rūksta iš jo ten dūmelis kažkoks, tai žinokit, ten yra kažkoks tai pečius, didesnis, mažesnis, kažkoks boileris ir ten energija, kažkar malkos įmetamos ar kažkas, ten kažkas vyksta. Tai energija išeina vat per tą kaminą ir daro blogą dalyką mūsų planetai. Tai mes ten galim rasti savo darbą. Tai ką mes darom, vat ir jūs galite, jeigu važiuosit dabar namo, pasižiūrėkite kaminus, tai ten, kur rūksta kaminai didelių gamyklų kaminai, ten mes tikrai buvom, ten mes atlikom savo darbus. Mes izoliuojam visus tuos įrengimus, visus vamzdynus gamyklų,
kad gamykla kažkokiam produktui X pagaminti suvartotų kuo mažiau energijos ir užterštų kuo mažiau aplinką. Tai pirmas mūsų pirmoji sritis yra izoliavimas, mes izoliuojam ir dar statom pastolius. Tai ta didžiausia įmonė yra apie tai, mes senoje industrijoje energetikos dirbam, o kita įmonė jau yra atsinaujinanti energetika, mes statom vėjo jėgainės ir saulės jėgainės. Ir juokavim Hotrema pagimdė sūnų, nes ta kita įmonė vadinas sūnas. Geras. Kiek, va, taip jeigu žinai, vis tiek tu daug kalbė apie pažeidžiamų, apie atvirumą, kiek tau asmeniškai iš tikrųjų svarbu tai, ką šitas jūsų įmonės daro? Nu, vat, tas galutinis produktas, kurį kūrė įmonės. Prieš mėnesį mes tokius turim mėnesinius susirinkimus, mes save vadinam gauja. Taip gal skamba taip baisiai, bet nenorim vadinti šeimą, nes šeima labai intimų, tai esam sutarę visi, kad mes esam gauja. Ir aš per tą pranešimą pristačiau rezultatus ir sakau, mėlyjei, man neįdomu izoliavimas ir pastoliai. Kam įdomu izoliavimas ir pastoliai? Pakelkit ranką. Man neįdomu. Tai ant mane supyko be galo, kaip Marius gali šitaip kalbėti čia mūsų duona kasdieninė. Tai Aurimai, aš ir komandai sakau, vat mūsų planai ten 100 milijonų, tada milijardai IPO ir visa kita, turim didelių ambicijų. Sakau, komanda, kiek mes laiko, dabar dirbsim 5 metus ar 10, kiek mes laiko švesim tą 100 milijonų? Turbūt vieną vakarėlį. Nu gal du. Man įdomu, kaip mes jausimės toj kelionė. Kaip mes jausimės pirmadienį ryte, su kokia nuotaika ateisim į darbą. Tai toks būtų mano atsakymas ir dar dadėsiu, kad pamiršau, ką norėjau dadėti. Bet aš galbūt paklausiu, nes man labai įdomu, kaip va, tai, ką tu paminėjai, su kokia nuotaika mes ateisim į darbą, kas sukuria tai? Vat, apie ką tu kalbė? Aš suprantu, turbūt yra kompanijos ta visa kultūra, bet tu gal gali truputėlį dekonstruoti, ką tai reiškia, ką reiškia va, dirbti tokioje kompanijoje, kurioje vertybė yra gera, nežinau, emocinė atmosfera. Mūsų vizija dabar skamba 17 467, vėl skaičiai, kaip ir pirmoji, laimingesnių žmonių. Mes matom save taip, matom, kad turėsim tiek laimingesnių, nelaimingų, laimingesnių žmonių savo organizaciją. Buvo mokymai, Povilas dalyvauja, veda mokymus, buvo mokymai trečia lyderystės akademija, mūsų vidinė ir po mokymų, gale mokymų verkia kai kurie žmonės. Verkia nuo suvokimų, verkia nuo atradimų, verkia neskauda, supratę, kad kažką netaip darė, netaip vadovavo, verkia. Ir aš prieinu prie HR vadovės, jinai šviežiai prisijungus prie mūsų, sakau, va taip aš suprantu laimingesnių. Va taip, pagerinom jų gyvenimą. Jie paaugo, suvokė. Sako, reik susirinkti visą galvą vėl, savaitgalį vėl galvosiu, pirmadienį kitaip veiksiu. Tai taip aš suprantu laimingesnių, mes viens kitam stengiamės padėti. Kultūra jau tokia susiformavus, viena iš vertybių mūsų yra, nu, gal čia šiek tiek į šoną, bet pavarom. Tai tikiu, kad laimingesni žmonės labiau nori pavaryti. Pradu galvoti taip dabar labai intensyviai apie mūsų PIN auditoriją, kur turbūt dauguma yra toj stadijoje dar, kai tik tai galvoja gal apie savo verslą. Galbūt pradeda kažkokius pirmus žingsnius daro, galbūt tas verslas yra dar labai mažas. Ir kokie klausimai, žinai, sukasi jų galvose. Tai aišku, vienas iš tų dalykų, gal aš taip jaučiu pas tai tokia dichotomija, turbūt, kad
Viena vertus, tu esi labai orientuotas į tikslus ir jų sėkmingai sėki. Tai čia viena tema, kurią tikrai norėsis truputėlį irgi dekonstruoti ir suprasti, kaip efektyviai siekti tikslų. Bet kita vertus yra tas toks, nu, turbūt supratimas, kad pasiekimas tikslo, ką tu ir paminėjai, ten pasieksim 100 milijonų ir nu, kiek mes to džiaugsimės, jis nesuteiks kažkokio tai to pasitenkinimo iš tiesų. Tiesiog ir mes tą mėgaukimės procesu siekdami tų tikslų, tai man taip, nu, aš suprantu, kad prieštaros tame nėra, bet iš pirmo žvilgsnio gali skambėti, kaip kad, nes vieni yra, kaip mes įvardėjom, orientuoti į tikslus, kiti arba į rezultatą, sakom, arba kiti į procesą. O galima būti orientuotų ir į procesą, ir į rezultatą. Kaip ten patekti, kad tu ir siektum tikslų, taip efektyviai, kaip tu sieki tikslų, ir mėgautumės procesu. Kokios, nežinau, bet tiesiog kokios mintys, žinai, tau apie tai galvojant eina. Pradėkim nuo tikslų, ne? Nes tavo tikslai yra be galo ambicingi ir tu jų sėkmingai pasiekiai. Nu, sunku įsivaizduoti va, tokio didžio tikslus, kaip įmonė per 10 metų užauga iki... Dabar iš viso kiek yra darbuotojų? Bendrai per įmonės yra 500, virš 500. 800. Beveik. Kosmosas, ar ne, ir apyvartos yra 50 milijonų, bent jau šiais metais planas yra. Kaip, kokiais principais vadovaudomasis, tu brėžiesi tikslus, kad taip sėkmingai jų pavyksta pasiekti? Nu gerai, čia turbūt nuo 600 litų pradėsiu. Tai turbūt dabar tuos 600 litų uždirbu per, nežinau, čia gali pagiruniškai nuskambėti, bet per 2000 litų, 600 eurų. Nu, per pusdienį. Tai tada neįsivaizdavau, būdamas vaikas, ir galvojau, vau, taip ir galvojau, jeigu tą pasieksiu, tikrai būsiu laimingas, todėl turiu svajoti apie tai. Ir tas pats buvo su pirmąja mūsų vizija, antraja, ta 200-300 žmonių, antroji buvo 100 milijonų eurų apyvartą padaryti, turėt, siekiam, pirmoji mūsų statelė, sakykime, 100 milijonų eurų apyvartą. Mano geriausias draugas, kuris dabar yra kitos įmonės direktorius ir ten irgi dirba apie 150 žmonių jau ir laimingas žmogus, laimingesnis, vienas tikrai, dar liko 17 tūkstančių kiek ten. Sako, kai tu pasakei tą viziją, 100 milijonų, man buvo sunku suprasti, aš to skaičiaus nesupratau, mano galvoje šaudė ten, nesuvokiau to skaičiaus. Ir aš netikėjau, dabar galiu pasakyti, nelabai tikėjau. Kaip ir tuos 2000 litų netikėjau, kad gausiu, bet svajojau ir tą 100 milijonų netikėjau. Ir važiuodavau, atsimenu, į pas klientus, į Vokietiją, sako, kada? Kada tie 100 milijonų? Sako, už 10 metų. Neturėjau atsakymą. Per 5 metus mes pasieksim tą 100 milijonų. Dvigubai greičiau, o aš netikėjau. Tai dabar tie visi kiti tikslai vėl lygiai taip pat. Man tas 17 tūkstančių aš prieš 3 metus pasakiau Telšiuose. Ketvirtiniam, kad va, tokia dabar mūsų vizija. Sutariam su vadovais, pristatėm ir man tas skaičius turiu prisipažinti. HR tuometinė vadovė, aš norėjau sakyti 70 tūkstančių. Nes man tas skaičius jau yra nu, kažkoks toks didelis. 17 man buvo per mažas. Mano vadovė sako, negazdink tų žmonių. Sako, dėkim šitą skaičių. Tai mes išėjom vėl į gražią kombinaciją. Už žmonės mums visada buvo numeris vienas, mes labai daug energijos ir laiko tam skiriam, žmonių ugdymui, kultūros puoselėjimui. Tai galbūt atsakymas, Aurimai, būtų toks, kad nuolat išsikeliu tikslą, ambicingą, labai ambicingą, bet pasiekiamą. Ir šuoliuoju iki tų tikslų ir aš galvoju, kad tą 17 tūkstančių mes pasieksim, galvoju, 10 metų neprireiks ir po to kiti tikslai, o tada bus išmintingas senelis.
Nežinau, negaunu aš to atsakymo iš tavęs, kurio noriu. Tu paklausk čia, coachingo profesionalai sakytų klausk. Tai vat aš ir klausiu, aš dar nepasiduodu. Bet vėlgi, kaip tu manai, kas, kokiu sąlygu reikia, kad tikslai būtų pasiekti? Gal taip. Kokių savybių? Nu, man patiko, Maršalas gražiai pasakė, aš išsinešu iš visos jo kalbos tą dalyką, arba ne tie žmonės, ne tie klientai, arba nemoki koučinti. Tai aš tikiu nuo širdžiai Aurimai, kad mes žmonės, būna išimčių, nelaimė visokių gyvenime, bet mes esam tokie padarai, žinduoliai, nu, sukūrėm internetą, keliaujam į kosmosą. Mes galim pasiekti viską, ko labai nuoširdžiai norim. Nu, aš tuo tikiu. Aš tuo tikiu, ir mes esam visi skirtingi, ir galbūt patys nesuvokiam, bet iš tikrųjų mes ir pasiekiam. Ir turim tai, ką mes norim. Aš noriu pasiekti daug, savaitgalį mokinuos kelios anksčiau, 6 valandą ir laukiu, džiaugiuosi, jeigu mano šeima miega dar 2 arba 3 valandas ir kol dukrytė atsikels, aš dar turiu šansą, ką nors išmokti. Mano draugai 6 valandą su valtimi žvejybą išvažiuoja ir jie to nori. Tai man atrodo, kad viskas mūsų rankose ir mes pasiekti galim viską, ko labai norim. Tai aš iš tikrųjų to labai noriu. Man atrodo, kad čia mano pašaukimas, nuolatinis tobulėjimas, todėl man ir pavyksta. Tu prisistatydamas minėjai arba galbūt iš pokalbio išplaukė, kad esi varomoja jėga, ne, Hotremos. Kas yra tavo varomoja jėga? Ko tu sieki? Nu, vat, kodėl toks ambicingas tikslas, ne, ten 100 milijonų? Su žmona daug kalbam ir žmona sako, nu, turbūt nesupiks, pasakysiu, kažkada susipykom, sako, taip, iš emocijos, aišku, aš myliu tą Marių, kuris myli savo žmonės. Aš myliu ne tą, kuris namuose davė van velnių, bet tą, kuris ten Hotremoje. Tai aš žmonės esu pasakęs, nu aš gaunu ten, aš girdžiu savo meilės kalbą. Aš gaunu pagirimų, aš gaunu pasidžiaugimų, aš matau, kaip žmonės auga. Aš verkiu, kai matau, kad kaip jie, nu, kažkada neprisimdavo atsakomybės, o šiandien sako, aš ten kažko nesugebu, nemoku ir aš patobulėsiu. Tai, nu, man gera daryti tai, ką aš darau ir aš matau, kad man sekas, tai gal dėl to darau tą, ką darau. Nesakiau. Ja, gavau atsakymą. Papasakau truputėlį apie dabar, apie Hotremos pradžią. Galim taip truputėlį įsileisti ir ne staigiais šuoliais perbėgti, bet nu, vat, su kokiais, nežinau, tu vat minėjai, pradėjai savo verslą, ne, ten sakėjai, apsirašiau misiją, viziją, tikslus išsikėlėm, bet turbūt nebuvo viskas taip labai lininiškai, kaip mes įsivaizduojam, kad dažnai bus, ar ne, kaip planuojam, sakom, va, čia po metų tiek, nu, kaip ir viskas teoriškai gražu, bet kai praktiškai tai pradedam vykdyti, prasideda visokiausi iššūkiai. Kokius, vat, didžiausius iššūkius, ypač iš pačios verslo pradžios, atsimeni. Čia vėlgi aš labai noriu taip tai auditorijai mūsų pino atliepti, kurie galbūt yra pačioj pradžioje ir galbūt yra šiuo metu viename iš tų iššūkių, galbūt vidinių kažkokių iššūkių, kad tiesiog padėti suprasti, kad tai būna. That's okay, ir juos galima pereiti. Jo, atsimenu vieną momentą, kai, nu, pasirašėm tą akcijų perleidimo man paketą, įsidarbinau, gavau atlygį, kurį noriu gauti. 4 kvadratinių metrų kambariukas, 4 kvadratinių, nu, tai čia panašiai kaip mes čia sėdim. Ir aš paskambinu pirmam klientui, sakau, dabar
Aš esu Hotrema atstovas, dirbkime. Klientas nesupyko, matyt kažką kitką darė. Sako, man nesvarbu, Mariau, kur tu, po kokią vėliau esi, dirbkim. Kur atsiųsti pasiūlymą, atsiuntė pasiūlymą, paskaičiavom ir atsimenu tą momentą. Pirmas kontraktas 200 tūkstančių litų, turbūt litų ar eurų, nebepamenu. 200 tūkstančių, aš jį atsispausdinu, euforija, džiaugsmas, palaima, pasididžiavimas. Užlenkiu papkę, dedu į lentyną ir tada, kaip aš padarysiu tą darbą? Žmonių neturiu, staklių neturiu, įrengimų neturiu, pastolių neturiu ir dar paskambinau pirmam, kuris, nu, jis tikrai manim patikės, nes aš jam visai gerai viską padarydavau ir tikrai jis man pasakys taip. Į dar žmogus, kurio niekada nenuvyliau ir visi lūkesčiai į mane. Ir tada taip, nu dabar irgi biškutį plaukai šiaušėsi, tai išsigandau. Oi, ką daryti? Ir va čia gal žiūrovo mūsų laidos pasakysiu, kad aš nežinau kaip, bet mes padarėm tą kontraktą ir po to viskas antras, trečias, ketvirtas, penktas ir įsisuko. Tai va prisimenu pirmą sutartį, kai neturėjom nieko. Ir kažkaip viskas pasidarė. Nu, ne kažkaip. Reikėjo vinguriuoti ten, galvoti, suktis iš padėčių įvairiausių, pernomuoti, samdyti su brangą. Mes startavom kitą įmonę, mūsų konkurentas leidosi ją pačią, reikėjo išsinomuoti jų cechą, po to jų cechą nupirkom pagrindinį vadovą ir visus žmonės taip pat perpirkom. Jau užsilenkė, mes startavom. Tai va tokia pradžia. Nežinau, kaip pasidarė viskas, bet pasidarė. Ėjimo, tik ėjimas, ne, kaip mėgsta sakyti draugas mano. Tai tikėjimas, tai tikėjom, ėjom pirmyn ir padarėm. Labai, labai vienas iš fainų dalykų, ką aš pas tave girdžiu, tai kad iš pat pradžių nesirūpini detalėm. Negalvoju apie tai, kaip tu tai padarysi. Įsipareigoja ir man bent jau kaip kai aš pavyzdžiui ruošiuosi seminarui visą taip darau, kad aš iš pradžio nustatau datą, parduodu bilietus, o tada pradedu galvoti, ok, nu dabar jau reikia paruošti seminarą. Tai mes panašai. Jo, ir tikrai būna toks iš pradžių momentas, kur tu galvoji, apie ką aš ten kalbėsiu, nes kaip ir išsikėliau temą ir tik tai tokius bendrus, bet tai tave įspraudžia ir tu tada supranti, kad ir labai faina, kad pas tave yra labai tas tvirtas vertybinis pamatas, kur tu sakai, va, yra žmogus, kurio aš negaliu nuvilti, vadinasi, aš tiesiog neturiu kito, nėra kito pasirinkimo, aš turiu tai padaryti, tu įsipareigoji ir padarai, tai čia labai svarbus dalykas. Ok, mes dabar esam čia coachingo alumna, ne, susitikime. Taip. Kodėl coachingas? Kokia jo rolė tavo kelionėje? Nuo pat pradžių, papasakau, kaip iš pradžių tu iš apskritai sužinojai, kas yra coachingas, kaip viskas prasidėjo? Ir kodėl? Nu, kam tau to reikėjo? Geras, dabar reikia prisiminti. Palangoj buvo Sauliaus, mano draugai iš Norvegijos važinėdavosi Lietuvą tam, kad pabūt konferencijai. Sauliaus jo važiuo tokia konferencija. Ir jie ten papasako, kaip faina, ir galvoju, aš sudalyvausiu. Tai atsivežiau, atvažiavau aš ir atvažiavo dar saujelė lyderių, 5 gal žmonės. Ir toj konferencijai Sauliaus buvo svečias, toks Povilas Petrauskas. Ir jisai atsistojo ten, Saulius daug kalbėjo ir išstojo Povilas. Nu ir papasakojo jis apie savo visą kelią, apie savo istoriją su koja. Padarė tą labai šmaikščiai ir sužavėjo mane. Sužavėjo mane jo tvirtumas, stiprybė, drąsa. Ir pradėjau domėtis, kas tas coachingas.
Atsimenu per tą renginį, aš taip sėdėjau priekyje, vat, pirmoji, ir už manęs sėdėjo visa kita komanda, taip įsibaršius. Tai aš galvojau, kad visas tas renginys yra apie mane, kaip aš blogai vadovau ir dirbau. Tai buvo mėlynas, raudonas, neturėjau kur akių dėti, per pertrauką sėjau į tualetą, o ne kavos gerti, susirinkti. Tai taip skaudėjo, kaip turbūt nepamenu tada, kada taip ir skaudėjo. Tai žinau, kad jeigu skauda, reiškia auga. Tai pradėjau domėtis toliau, dar sulyvau keletui Sauliaus Jovaišo paskaitų ir galvoju, reikia iš to žmogaus, to Povilo Petrausko, nu pasimti tai, ką jis turi, o turi daug. Tai vat pradėjau aš su juo dirbti, kalėdinę tokią dovaną įteikėm 2 dienų sesiją nuostabę Povilo. Ir turbūt jau dabar 6 ar 7 metai grupės išklausė ir dabar kaip kultūrinis toks identitetas, mes žmonės vis auga administracijoje, dabar 85 žmonės, tai visi administracijoje išklauso tą kursą. Tai toks kaip mūsų kultūrinis filtras, kad visi mąstytumėm vienodai. Nu ir one on one pradėjau su Povilu dirbti, žiūriu geras, aš augu. Tada per prievartą išgrūdau 25 vadovus, kurie, man atrodo, galėtų pavaryti. Tada su Povilu pirmais metais taip darėm, su Povilu šnekam, Povilus, gal negerai, kad čia mes per prievartą juos grūdom. Ok, tada kiti metai buvo laisvo valia, irgi 20 keli žmonės, jau kurie pasirinko ir dabar nebežinau, kaip vyksta, nes kiti vadovai ten rūpinas viskuom. Dirbo irgi, man atrodo, apie 20 žmonių įmonėj su Povilu ir aš kaifuoju, kad jie dirba ir auga. Ir tie, kurie dirba, tie ir auga. Tie, kurie nedirba, tie lėčiau auga. Kokius dalykus per coachingą atradai apie save? Aš tikiu, kad jų buvo daug, bet kokie galbūt atsimeni tokie buvo, kur atrodo, žinai, buvo tas momentas, sėdė ir geras, niekada apie tai negalvojau taip. Ir tai ir nuo to momento kažkas labai reikšmingai pasikeičia. Ir tu dabar, kai jau retrospektyviai žiūri, galvoji, jo, va tai ir buvo vienas iš tų atradimų. Kažkokia nuostata, žinai, apie save, kažkokį įsitikinimą atradai, kažkokią tiesą, kurią tikėjai, nors jis iš tikrųjų nebuvo. Ar atsimeni kažką tokio? Kadangi daug buvo, tai vienos tokios tiesos atsiminti man dabar sunku. Ką suvokiau labai aiškiai, kad tas tikėjimas ir ėjimas į priekį nuolat, tai vat šitas momentas, kad aš galiu daugiau, aš turiu pat savim tikėti, aš turiu nebijot prašyti pagalbos. Ir 4 metai mes dirbam, man atrodo, ir vieną kartą esu praleidęs tarp atostogų sesiją, vienintelį kartą. Ir tai buvo vienas kartas. Bet iš patirties pasakysiu skirtumą nuo darbo pradžioj ir dabar. Tai pradžioje aš atsineždau 7-8 klausimus, klausimėlius, mažiukus, tokius paviršutinius. O dabar vieną, bet didelį. Ir dažnu atveju tą patį. Ir turbūt 3 mėnesiai tą patį, tada 2 mėnesiai pertrauką ir vėl tą patį. Tai būna ir fainai, ne faina tą suvokti, kad vis nepajudu į priekį kai kuriais dalykais. Tai vat gal tas momentas, kad man augant, aš vis giliau pradėjau lysti save ir turbūt čia ta mano drąsa, pasitikėjimas pradėjo augti savimi. Pažinimas manęs, savęs pažinimas. Tai vat tokį skirtumą pamenu. Daugiau negaliu kažko išskirti. Buvo daug visko, sunku dabar prisiminti. Jo, bet labai įdomu to, žinai, tokio konkretumą įgauti, nes ypatingai tiem, kurie galbūt nėra dirbę su coacheriais, žinai, nu, tu pavyzdžiui paminėjai, kad vieną klausimą ten
daug kartų gali snešti. Koks tai buvo klausimas? Gal tu gali kažkokį vienu klausimu, galbūt netgi apibendrintai, jeigu kažkokių konkrečių detalių negali išduoti, bet nu, vat, su kokiu klausimu žmogus ateina į coachingą? Nes coachingai, žinai, yra labai triki dalykas, kur tu supranti, kad tu negausi atsakymą, kad atsakymą tu pats turėsi duoti. Tai... Kol tavęs klausiaus, atsiminiau, užmiršau, tai dabar pasakysiu, ir vėl užmiršau, ir dabar atsiminiau, ką suvokiau per sesijas, labai, o čia pagrindinis momentas, man atrodo, kad aš turiu visus atsakymus. Visi atsakymai pas mane. Aš turiu atsakymus į visus klausimus. Nemoku savęs paklausti, bijau. Ir koučeris man padeda rasti juos. Tai va čia esminis suvokimas. Ir turbūt tą suvokus mano drąsa dar į kitą lygį pakilo. Aš turiu visus atsakymus. Reiškia, aš žinau. O jeigu nežinosiu, rasiu. O jeigu nerasiu, koučeris padės surasti. Tai vat šitas momentas. O tas, prisimenu tavo klausimą, neužmiršau. O tas paskutinis čia toksai momentas, turbūt kokį pusantrų metų man aš keliu klausimą, vat tuos ambicingus tikslus turiu, o koučeris man vis primena, pusantrų metų noriu pasamdyti, vadovauti ne 5 departamentam, o pasamdyti vieną žmogų ir vadovauti vienam žmogui, kad galėčiau vesti įmonę ten, kur norim nueiti. Mhm. Ten fondai, konkurentų supirkimai, išėjimas į IPO ir visa kita. Ir pusantrų metų aš tą klausimą taip įviniuotą, išviniuotą vis atnešdavau. Ir man, aš galiu pasakoti čia, kaip mes kalbam detalės tenai, spoilai. Galiu? Okay. Ir paskutinė sesija, pusantrų metų, paskutinė sesija, sako, bet aš pasakysiu, ką tu sakei. Ar reikia pasitarti? Sakau vėl, aš jau noriu, viskas, noriu samdyti tą žmogų, galiu kilti aukščiau, jau žinau, ką reikia padaryti, jau skambinu konkurentam, jau su fondais pakalbėjau, jau žinau, kaip išvesti įmonę į IPO. Ir man koučeris sako, o, sako, dabar jaučiu, kad kalba pilna vidurys, vamzdis. Prieš tai kalbėjo toks aliuminis tuščia vidurys. Ir atvykau į Vilnių iš Mažeikių vakarą. Tai pakalbėjau su 4 žmonėm, atrinkau vieną iš 5 departamentų vadovą, pagrindinio departamento, mes esam projektų valdymo įmonę, paspaudėm ranką, tai pasirinkau jį ir pakalbinau dar 2 potencialius COO. Ir man atrodo, kad tą vieną mes ir pasirinksim. Ir aš su juo susitinku už ne kitą pirmadienį, dar kitas pirmadienį. Ir manau, kad jau darbas bus padarytas. Jėga, manau, kad tai tikrai šiek tiek atskleidžia tą paveikslą, apie ką iš tikrųjų galima kalbėtis su coachingo specialistais. Ir tai toks labai įdomus pokalbis, realiai su savim per tokį tarpininką mediatorių. Gerai, pakalbėkim šiek tiek apie lyderystę. Mm. Kokių autoritetų tu turi, kurie galbūt mokė tave vat, iš tos lyderystės temos? Ar atsimeni kažkokių, nu, aišku, jau turbūt minėjai ir tą patį, nu, turbūt Saulių, kurio esi dalyvavęs seminaruose. Bet kas dar? Vat, ir galbūt tai gali būti nebūtinai žmonės, kuriuos tu gyvai sutikai, tu labai daug knygų skaitai, labai daug... Mm. Nežinau, mokymų esi praėjęs. Mm. Jo, kažkada kažkaip Sauliaus daug šiandien kolegos. Kažkada Saulius buvo autoritetas ir prieš metus aš jam pasakiau, kad tu nebesi mano autoritetas. O, nebesu, tai
tai taip, gal nemalonu buvo, bet mes įsiaiškinom, sakau, sorry, nu nebesi. Nebesi, Sauliu. Ir jis vis tiek mane pakvietė į gimtadienį, 50 metų. Į 50-ąjį gimtadienį. Jo, į 50-ąjį, nors aš ir nebedirbau su jo. Tai galvoju, viską gerai padariau, nuo širdžiai per save. Viską jam pasakiau, nesupyko, padėkojo žmogus. Mano autoritetai ir arba mentoriai, jais pabuvo daug žmonių. Negaliu sakyti pavardžių. Buvo žmonių, kurie Lietuvoje dabar yra lyderiai. Aš 7 valandą ryto pakeliu juos iš lovos. Jie supyksta, prisistatau, kas aš toks esu. Ir jie 20 minučių manęs klausosi, nervuojasi, tada nebesinervuoja ir atsako į visus mano klausimus. Ir viskas, mano pokalbis jais baigėsi ir kontakto aš nebeturiu. Čia vienas žmogus taip nutiko ir jis pabuvo mano mentoriu. Jis man davė vieną atsakymą, vieną klausimą ir aš jau nu, pasiėmiau iš jo, ką galiu pasiimti. Su kitais žmonėmis, į kuriuos lygiuojasi, gal žiūrės laidą, jie jau padarė tą, ką aš svajoju padaryti. Įmonės jau milijardai plus. Aš kartu mokinuosi ir mokinuosi iš jų to, ko aš dar nepadariau, o jie tik jos mokinasi to, ko galbūt jie nori išmokti arba pasipildyti savo lyderystę iš manęs. Tai aš su jais jau dirbu kartu. Ir nu, begalė daug kitų lyderių. Tas pats maršalas, gal kaip Povils nenorės dirbti su manim, pakaučins mane. Ne taip jau brangu, galvoju, kad čia tai brangu vieną sesiją, bet čia jeigu per metus tiek, kiek man pasakė, Povilas, tai Povilai. Abu turi mokintis ir aukti. Kaip susirandi vat, mentorius, kurie tampa tavo mentoriais? Manau, kad daugam tai yra tas nedrasu, žinai, tas momentas, kur gal pasvajoti ir gali, kad žmogus, kuris yra daugiau pasiekęs negu jie, ir aš kalbu, žinai, apie tos ypatingai, kurie galbūt yra pačioje pradžioje savo tos vat, verslo kažkokios tai kūrimo kelionės ir nori, tarkim, surasti mentorių, kuris šiuo metu galbūt neturi kažkokį verslą, turi 20 darbuotojų ir, ir ten milijoną pirmą uždirbinėja, bet tas kaip pačioje pradžioje, žinai, nu, tau atrodo, wow, jisai kaip aukštai, kaip tą nugalėti tokį vidinį pasipriešinimą, žinai, ir atrasti tą mentorių savo gyvenime, pakalbinti. Kaip atrasti mentorių. Nu, aš galvoju du dalykai. Vienas, tai vėl labai svarbu atsakyti klausimą, ko aš noriu, koks mano tikslas, koks mano kelias, ką aš noriu pasiekti, kokios mano stiprybės, kokios mano vertybės ir pagal tai pasirinkti mentorių. Pasirinkus va šitaip tiksliai gali būti mečias. Nu, pavyzdys, jeigu man svarbu žmonės ir laimingesni, o yra ten kažkoks milijardierius, kuris ką tie žmonės babkės, tai turbūt aš gal ir išdrįsiu jį pakalbinti, bet mečio nebus. Tai vat galvoju šitas momentas, o kitas turbūt iš to išplaukia, tai tas pats noras. Na, jeigu norėsi turėti tą mentorių, tai ir turėsi tą mentorių. Jeigu nedrįsti, vat, nežinau, nedrįsto žmogus paskambinti, paprašyti pagalbos, tai tada aš sakysiu, ne taip jau ir daug nori. Tada jis sprendžia paslikti komforto zoną ir tas išėjimas iš komforto zonos skambutis nevertas to, kaip jisai jaučiasi komforto zonoje. Tai taip paprastai. Gerai, aš uždaviau to, nežinai, lyderystės temos ir pagalvojau, kad iškart nuėjo autoritetus, bet galim gal pradžiai pakalbėti. Bendrai, kaip tu jauti, kada pas tave užgimė tas toks noras būti tuo lyderiu ir ką tau reiškia iš viso lyderystė, asmeninė lyderystė?
Nu, tam kaime, kai ūkininkai pradėjo planuoti savo darbotvarkę pagal mano komandą. Kažkada Lietuvos čempionų tapau rankų lenkimu. Tai geras jausmas. Geras jausmas nugalėti, geras jausmas pasiekti tai, ką suplanavau pasiekti. Tai aš galvoju, vat iš tos vaikystės viskas ėjo ir tos pergalės davė man suvokimą, kaip tai yra skanu, koks tai yra jausmas, apie ką tai. Ir man besimėgojant tomis mažomis pergalėmis, turbūt pripratau prie tos dozės visų dopaminų ir kitų gerų dalykų, norėjus vis didesnių pergalių. Tai galvoju, kad čia užgimė ir kai aš verkiu, kai mano vedami žmonės, su kuriais dirbu, ūkdami mano komandą, kurie manim tiki pasitikė, kai matau, kaip jie auga ir paauga ir savo tikslus pasiekia, ir kaip aš jaučiuosi tada, kai matau juos paaugusius, nu, man tai patinka, aš noriu toliau tą daryti ir vis didesnius į didesnius kalnus lipti, didesnius tikslus pasiekti. Gyvenimas trumpas, sakė, tai bandau mėgautis tuo. Kokios knygos lyderystės temoje būtų tos, kurias, trys knygos, kurias rekomenduotum paskaityti žmonėm, kurie nori įgyti tų savybių, kurias tu turi? Šitas atsakymas priklauso nuo mano emocijų, kaip aš dabar jaučiuosi. Ir kiekvieną kartą aš atsakyčiau kitaip. Mm. O kaip dabar jaučiuosi, tai svajonių komandos kūrimas arba 5 dysfunction of the team ir viskas. Jo, bet čia šita knyga yra ir būtent labiausiai skirta darbui su komanda. Taip. Ne, tai yra komandai. Aš taip prisimenant tą patį Stephen Covey, žinai, ir 7 efektyviai veikiančių žmonių įpročius, jisai labai fainai ten suskirstė, kad visų pirma yra ta asmeninė lyderystė, tai yra, tu turi išmokti bendrai kurti savo gyvenimą pagal savo taisyklės ir tada tu perini į tą antrą lygmenį, kuris yra jau darbas su kitais žmonėmis. Aš prisiminiau, Aurimai. Taip. Prisiminiau savo mentorių po Sauliaus antrai. Ir mano pagrindinė knyga, ir tai yra apie mane, ir aš ją skaičiau pusę metų. Turbūt prakriokiau irgi daug lovai. Mėgamajame tada dar skaitydavau, negerai elgdavos, bet vėliau atradau tą, kad mėgui reikia pasiruošti. Tai ta žmogus, man patiko jos skyrius, jis pasakė, vienas skyrius vadinas, pats nesukalbamiausias jūsų pavaldinys yra, esate jūs pats. Tai marš Jonas Maxwell's, lyderystės auksas. Tai mes ir vizualiai gal panašus, jis toks senesnis daug už mane, bet žiūriu, kad tai irgi susiraukšlėjus, man irgi raukšlėjus. Tai aš jį išjaučiu, jis yra žmonių žmogus ir jis irgi kalbėdamas per kiekvieną konferenciją susijaudina, apsiverkia. Tai šitas žmogus, lyderystės auksas, ir aš anksčiau skaitydavau, dieną galėdavo būti, iš tikrųjų Estiją važiavau, tai tikrai 3 knygas perskaičiau. Perklausiau. Ir aš dabar saviem kolegom sakau, vat, kai manęs paklausė to klausimo, kokią knygą paimti, vardina, kiek jau perskaitė. Sakau, žiūrėkit, mėlėjai, va, lyderystės aukso knyga, aš nereklamuoju, tiesiog kalbu iš širdies. Sakau, 15% iš šitos knygos pritaikykit savo darbe ir jūs jau turbūt galėsite tituluoti geriausio vadovo Lietuvoje poziciją. 15% iš vienos knygos, kas ten parašyta. 15% pritaikykit. Iš vienos knygos 15%. Nu tai va dabar aš suprantu, kad ne apie kiekį ir dabar kartoju. Knygas, kurios man kažkada reiškia kažką,
aš permastu, ar veikiu taip, kaip ten parašyta, tai aš kartuoju. Dabar skaitau senasias knygas po antrą, trečią, ketvirtą kartą. Ja, įdomu labai tas procesas, nes tikrai daugybė žmonių įsivaizduoja, kad nu, perskaitė viskas, sekanti knyga. Ja, ir pas tave turbūt irgi buvo tas etapas. Buvo. Ja, ir įdomu, ar kaip tu perslaužiai, neatsimeni, kas įvyko? Atsimenu, koučeris. Koučeris iš to vamžio tuščia vidurio. Tai tiesiog kažkaip atėjo suvokimas, vat, kiek daug perskaitau. Kada buvo. Mano konkurentas sako, prieš kokius 5 metus berods, sako, kodėl tau taip gerai verslas eina, o man eina. Aš visus podcastus, tų geriausių, klausau, knygas skaitau, einu į ten mokymus. Nu, bet man eina ir aš ten galiu dirbti 24 valandas, tada mane išneša ten tokį. Ir man eina. Ir aš galvoju, taip, neturėjau atsakymą. Galvoju, aha. Iš tikrųjų, nu, viską daro, bet nepadaro. Ir turbūt tas buvo momentas, kai man suvokimas trenkė į galvą, kad ne apie kiekį, o apie kokybę ir ne apie žinias, o jų pritaikymą. Tai man atrodo, kad tas momentas buvo. Tu jau ne pirmą kartą per mūsų šitą pokalbį kalbi apie jausmus. Žinai, sakai, vat klausau, ten išverkiu. Tu visada taip galėdavai drąsiai kalbėti apie jausmus? Ar tai buvo nu, toks, vat, kiek atsimeni save, tai jausmai būdavo su tavim ir tu galėdavai juos išjausti, apie juos kalbėti? Su vaikystėje ir paauglystėje ir jaunystėje, su geriausiais draugais, artimiausiais žmonėm taip. Aš nebijodavau ir verkti, ir apsikabinti, ir išsakyti viską. Bet tiem, kurie jau ten verslininkai, autoritetai man pasiekė kažką, aš norėdavau vaizduoti ir pozicionuodavau labai stipriu žmogum. Ir va taip po sluoksnelį, kaip tą svagūną palūkštą, aš jo labiau tobulėjau ir augau pats, tuo drąsiau gyvėjau būti toks, koks esu. Be kaukės. Ir va, dabar kalbu, jūs taip gerai, taip nuoširdžiai manęs klausotės. Ir aš atsimenu, kad aš svajojau, kad kada nors šitaip darysiu. Ir aš tą darau. Ačiū. Kodėl svarbu yra išlupti tą svagūną ir nu, vis drąsiau ir prie kitų žmonių, nes aš girdėjau ir tavo kituose pasisakymuose, vat, kad pažeidžiamumas tikrai tapo na, viena iš tokių svarbių temų, tiek versle, nežinau, irgi kelintais ten galbūt verslo metais tai atsirado ir tavo gyvenime atsirado. Pakalbėkim truputėlį apie tai, kodėl, nu, kas tau yra pažeidžiamumas, nu, kaip raiško, ne, nu, turbūt, bet vis tiek galbūt būtų gerai įsivardinti tai. Ir kodėl tai svarbu? Nu, aš suvokiau, kažkur vėl perskaičiau, arba kažkas pakaučino, kad emocijų įsivardinimas na, išlaisvina mane. Pasakyt, kad aš jaudinuos. Aš įvardiju žmonėm, aš išsilaisvinu. Ir kai suvokiau, kad tai veikia, aš drąsiai pradėjau tą naudoti. Ir čia tiesiog gal vieną atsiminimą, kažkada vėl tokia Joe Dispenza's knyga, perskaičiau, neatsimenu pavadinimo, Placebas, ne, buvo kita knyga dar. Atsikrai tik įpročia būti savimi? Būtent, per audioteką perskaičiau labai, irgi medituoti tada vėl pradėjau, išklausiau, ne, perskaičiau, suprašau. Ir aš iš karto nuvykau į Klaipėdą, į mūsų ofisą ir toj knygoj suvokiau, kad reikia nu, išleisti emociją. Ir aš Hebrai komandai daviau instrukciją. Sakau, mėlyjeji, aš noriu jums kai ką pasakyti. Kai jūs matot mane piktą, žinokit, kad tai ir ne apie jūs. Tai yra apie mane.
apie mano emocijas. Tai ne apie jūs, tai apie mane. Aš nerimauju, aš bijau. Tai supraskit, kad tai ne apie jūs. Ir aš daviau instrukciją, ką daryti. Ir atvažiuoju po mėnesio, žiūriu pakabintą konferencijų salį instrukciją. Jeigu matot Marių piktą, klauskite, ko Mariau tu bijai, arba ką nori suvaldyti. Tai buvo fantastika. Žmonės žino instrukciją, kaip lengva dirbti. Nu ir man atrodo, tada irgi įvyko persilaužimas, tai aš galvoju, bet aš kaip lyderis, vadovas, arba esu ribotuvas įmoniai, arba padedu žmonėm augti. Ir vat, jeigu aš nuolat tobulėjau, tai yra ir dvies ir mano komandai tobulėti. Tai aš pradedu nuo savęs. Šodau pavyzdį, nebijot būti pažeidžiamam, nebijot rodyti emocijas ir žiūriu, kad mano komanda lygiai taip pat elgės. Ar uždavė kas nors vieną iš tų klausimų tau? Iki dabar užduoda. Jeigu jau mato, kad nerimauja arba pikstu, juoko formą ir ne juoko formą, paklausia. Jo, bet iš tikrųjų tai, man atrodo, labai labai išlaisvinantis dalykas yra, kai tu kitiems žmonėms leidi vieną vertus tau būti piktu ir pasakyti, kad nu čia ne apie jūs. Ir tada jie kaip ir gauna leidimą irgi būti pikti. Ir man atrodo, čia labai toks svarbus momentas įvyksta, nes mes kažkaip įpratę, nu, turbūt ir tos kopriklausomybės labai daug pas mus yra, kur jeigu tu matai piktą žmogų, nu, tu nori tarsi spręsti tai iš karto, kažką čia reikia spręsti, o kartais tiesiog iš tikrųjų reikia leisti tą emocijai pabūti ir kažkaip tai paskui tai ją išleidė. Ir aš noriu tave papildyti. Man atrodo, mes labai skirtingi. Čia dar papildyti tai, ką tu sakai. Tu, man atrodo, toks labai harmoningas ir nuoseklus žmogus. Fainas toks. Aš irgi fainas, bet kitoks. SWOT analizę pasidariau asmeninę ir suvokiau, kad mano harmonija tokia, kad tas ramumas, nuoseklumas, dugne. Ir ką reik daryti su tuo? Tiesiog priimti tai kaip duotybė, tai nėra mano prigimtinė savybė ir aš neišspausiu iš savęs Aurimo. Aš esu Marius, man up and down, aš galiu verkti iš laimės, o tada iš pykčio ir galiu visą ciklą emocijų išjausti nuo euforijos iki gilaus liūdesio ir neapykantos per dieną 3 kartus. Ir kai tą suvokiau, dar labiau savo išlaisvinu. Nu, leidau savo jaust ir leidžiu savo jaust tai, ką aš va čia akimirką jaučiu. Tai palengvėjo gyvenimas dar šiek tiek, dar žingsneliu. Gerai. Kita tema šiek tiek noriu paliesti, kurią jau tu paminėjai ne kartą. Vertybės. Kodėl svarbu mums pažinti savo vertybės? Pradėkime gal nuo čia. Kas iš viso yra tos vertybės tau? Man tai yra mano pamatas. Ir man kaip žmogui siekiančiam labai ambicingų, turinčiam labai ambicingų tikslų, man reikia išmokti sakyti ne. Darbam, hobiam, žmonėm. Ir pavyzdžiui, kaip aš atradau daugiau laiko asmeniniam tobulėjimui. Labai daug žmonių, draugų aplinkui, galbūt matau irgi mano augimą, nori draugauti, žmonių norinčių bendrauti tik daugėja. Ir kom noriu pasidžiaugti, kad kai aš labai aiškiai supratau, kas yra mano vertybės, aš daugumai, ne daugumai, bet buvo žmonių ir draugų, kuriem pasakiau ne. Nebendraujamės su tais žmonėmis. Nes tai ne mano. Versle lygiai taip pat man dabar kaip lengva atsirinkti partnerį, at mano darbinės vertybės pagarba, pasitikėjimas ir nuolatinis tobulėjimas.
Ir jeigu žmogus masto tik apie bavkės ir kaip mažiau dirbti ir daugiau padaryti ir neskaito knygų ir nesimokina, aš neinu į verslą su tuo žmogu. Ir esu atmetęs ne vieno pasiūlymo, įdomių tokių ir gerų pasiūlymų. Tiesiog atmetu ir jaučiuos dėl to ramiai. Greitai priimu sprendimą. Tai man vertybės, sakyčiau, apie tą patį pažinojimą savęs, bet ir apie greitį. Ir gyvenimo kokybė. Man nereik bendrauti su žmonėmis, kurie ne mano vertybių ir ten apsimestinai linkčia. Aš tiesiog nepapuolu į tokias situacijas. Neinu ten, kur nenori eiti, nebendrauju su žmonėmis, kuriais nenori bendrauti. Ir pasakau tą per savį ir labai nuoširdžiai ir nu, nepyksta, atrodo, žmonės. Kaip per save, kad nu, va, aš esu toks ir... Turiu kitų reikalų. O ribos tau buvo tema, su kuria reikėjo dirbti? Tu čia paminėjai vieną temą, kai tu tiesiog pradėjai sakyti ne žmonėms, kurie nori su tavim bendrauti, bet tu supranti, kad tu, tai tau to nereikia. Tau buvo tai tema, su kuria reikėjo dirbti, ar tiesiog tau yra labai lengva pasakyti? Buvo, aš čia dabar maivaus taip išneku gražiai. Buvo sunku, daug treniruočių, aš galvoju, kad pradžioj buvo labai sunku, tai kokie 2-3 metai, kai aš taip nuo širdžiai išjaustai galiu va dabar. Dabar va galiu. Kokie metai laiko galiu va pasakyti. Nu ne. Tai kokie 3 metai treniruočių ir bandymų ir pagaudau save. Nuvažiuojame kažkokį tai renginį ar gimtadienį. Ką aš čia darau? Savo laiko negirbiu. Savęs nemyliu. Noriu knygą skaityti, su žmona namuose būti, o aš čia kažkokį ten vakarėlį atvariau. Tai reikia ir čia padirbėti. Tuo metu jau su kažkokiu coachingo specialistu dirbai, ar tiesiog tu tavo savirefleksijos įgūdžiai irgi yra pakankamai geri, kad tu gebi, nu žinai, ir pamatyti tai. Ne tik, kad tai įvyko, nes tai gali būti lygiai taip pat įvyksta tokia situacija ir tu go... Na, vėl papuoliu čia, bet niekas to nepadaryti, nes tu nepareflektuoji, kas čia įvyko. Aš ir dabar, va, 60 valandų per savaitę dirbu, 24 sau, 20 tik įmonė jos sistemos kūrimui ir įmonės vedimui į priekį. Tai 20 mažiau valandų dirbu su įmonė ir su žmonėmis, nei pat su savimi, ir 16 nieko nenuveikiu. Darbė jos, ten tarpai visokie, ten kalendoriai. O nenuveikiu todėl, kad aš vis dar esu ten, kur nenoriu būti. Ir aš būdams ten kokiam susirinkime, kur sprendžiama kažkokia problema, gaisras. Aš kaip vizionierius noriu sakyti, komo, jebra, darom sprendimą, feel festo, varom į priekį. Aš stengiuos nesupykt, neišleistos emocijos ir mano energija senka. Tai aš vis dar darau klaidas, bet faina, kad atradau tą, kad 16 valandų ir mano potencialas, tai dar reikės padirbėti su coacheriu. Bet vat kaip ir dabar, 4 formatos esu. 4 skirtingos formatos mokinuos. Tai galvoju, kad daug ir knygos, ir podcastai, ir darbas su coacheriu, ir su mentoriu, ir savęs pažinimas, vat savi analizė. Tai krūva skirtingų dalykų iš skirtingų kampų visai pužeinu ir kai kurios dalykus, kaip ir čia pasakau, tenka spręsti ir metus laiko. Vat kažkur su mentorium šiek tiek, su draugais, tada su coacheriu 3 mėnesius, tada pusmečio tarpas ir dar 2 mėnesius damušti iškelti tą klausimą. Tai yra reikalų. Yra reikalų, tai kodėl pavyko nepaleisti, turbūt, vat norėčiau akcentuoti, vat, nepamesti. Nes aš ir dabar turiu 7 tikslus, 5 metų tikslus turiu, 3, tada, kad tos 5 metų tikslus pasiekt turiu 8 metinius tikslus ir tada krūva įpročių, kuriuos turiu pakeisti, veikti kitaip, kad pasiekčiau metinius, o tie metiniai vestų į 5 metų tikslus. Tai va taip, dirbu. Kaip man labai įdomu buvo vien tai, kad tu pavyzdžiui apie tą laiką, ne, apie tos 60 valandų, kai kalbėjai, tu labai tiksliai žinai, kiek tu valandų
kam skiri, kaip tu tai taip tiksliai, žinai, tu tai žymiesi kalendoriui? Užduotis buvo tokia, išsiaiškinti, tai išsiaiškinu, atlikau užduotį. Nu, kiek į tokį jinai buvo, bet man bedarant ją pradėjo taip smalsų darytis, čia kažkoks yra dar potencialas mano neišnaudotas. Tai pradėjau krapštytis, gilintis ir suvokiau, kad plemba. Teisingai sakė tas koučeris, kad turiu neždinti iš ten tos operatyvinės veiklos ir daryti tai, kas mano stiprybės. Vizionierius, strategas, bildinti ten visus tuos reikalus ir užleisti tam COO savo poziciją. Ok, gerai, biškį pakalbėjom apie ribas, nu kaip ir aišku, kad tai yra tema, kuri labai svarbi ir čia nu, tiesiog galbūt nesinori išplės, bet tiem, kas galbūt irgi jaučiat, kad vienas iš klausimų yra tas negebėjimas pasakyti ne, nu tikrai anksčiau ir vėliau turėsite tą įgūdį įgyti, nes tai yra labai labai svarbu ir, ir savo kartais pasakyti ne, bet ir ypatingai kitiems, nes labai dažnai na, kiti mėgsta pasinaudoti mūsų laikus savo naudai, tai yra tikrai labai dažnas dalykas, mes kartais net nesuvokiam, man atrodo. Vertybės. Vienas iš dalykų, ką paminėjai, kad tai tau padeda priimant sprendimus, ne? Žinojimas aiškių vertybių, nes tu gali priimti sprendimą ar, pavyzdžiui, su kažkokiu žmogum kartu dirbti ar ne, jeigu taip. Jūsų vertybės nedėra, tiesiog sakai, ne, viskas mes taip. Negalim dirbti. Ką dar, ką tai tau asmeniškai duoda žinojimas savų vertybių? Nu, vat, mano vertybės buvo, kai paskutinį kartą dariau pagarba pasitikėjimas nuolatinis tobulėjimas. Gimė dukrytė, galvoju, kažkas pasikeitė, turbūt iš vyro tapau tėčiu ir pasidariau vėl vertybių išsigrininimą ir nekvapo nebėra tų senųjų pagarba pasitikėjimas, iššoko meilė, sveikata ir rūpinimas savimi. O kaip iššoko, vat ką supratau, kad meilė, tai nu, iš dukrytės gavau labai daug meilės ir norėjau jai duoti. Tai gimus dukrytai man visur meilė. Sveikata, tai aš kaip fiziškai jaučiuosi nu, energingas ir sveikas, tėtis grįžta iš darbo su šypsena ir nori duoti meilės dukrai. Tai vat sveikata iššoko, turbūt dukrytė nori sveiko, žaismingo tėčio, nesu 20 metis tėtis, biški vyresnis. Ir rūpinimas į savimi iššoko vėl dėl to, manau, kad dukrytė atsirado mūsų gyvenime. Nes mano latinis tobulėjimas vis tiek ta vertybė yra ir aš introvertas noriu pabūti su savimi. O dukrytė gimus visas laisvalaikis pasikeitė. Ir aš iš darbo grįžęs dukrytė į glėbį, mamai pailsėti leisti ir mes su dukrytė pradedam žaisti. O aš įpratęs buvau nuolat rūpinti savimi, tobulėti, mokintis. Tai vat šitam įveikiu įvykus pasikeitė vertybės ir kai aš tą suvokiau, pasikalbėjau su žmonai, vardinau va, visą tą, ką dabar paaiškinau jum, tavo Aurimai, paaiškinau žmonai. Šeštadienį žmona žino, sekmadienį ir šeštadienį, kad nu, reikėtų iki 9 kažką paveikti ir tas 3 valandas leis tėčiai pabūti su savimi, pasimokyti. Tai vat persitarėm, padarėm naujus susitarimus ir nu, biškį lengviau gyventi. Tu labai smagiai taip įvardinai, kad iššoko. Ką turėjo meni, kai tos vertybės iššoka tau? Kaip atrodo tas procesas vertybių išsigrynimo, kurį tu naudoji? Nu, daug skirtingų metodikų, daug skirtingų metodikų. Tai galbūt visų nebūtina įvardinti, bet tas, nu, kas, nu, vat tau dabar ar ne, ateina klausimas, praėjo 3 mėnesiai, reikia išsiaiškinti, kokias dabar yra tavo vertybės. Tu tikriausiai netaikysi skirtingų daug metodikų, kad susidėliot vieną kažkokią. Ką darysi? Nu, Povilas yra davęs su to lagaminu gerą išsigryninimą vertybių, kurį lagaminą imtum. Aš mokymuose vėl man užduotis krenta, išsigrynintas vertybės, tai aš tiesiog atsiduodu tam ir pagal instruktažą ten daug uždavinių, paklausti draugų, paklausti artimiausių žmonių, kolegų, partnerių, pačiam atsakyti klausimus ir susidėlioja tas vertybės. Tai paskutinį kartą išsigryninu va šitą.
Ok. Aišku, man pavyzdžiui, kaip yra, tarkim, rūpinimas į savimą, ne, tą, kaip ir tu žinai, ką tau tai reiškia ir vadinasi, kad tu turi kažkiek laiko skirti per dieną, ne, kad pasirūpintum savim. Aha. Meilė. Ką tau reiškia meilė, kaip tu realizuoji tą meilės vertybę? Na, čia tos meilės kalbos, aš labai aiškiai žinau savo meilės kalbas ir žmonos meilės kalbas. Ir tarp kitko dabar mokymas, vienas iš 7 tikslų yra, čia mane sukritikavo komanda, papildyti žmonos rezervuar, meilės rezervuarą iki 85%. Ką čia į kitą žmogų projektuota vertybė, ta tikslas, nesąmonė kažkokia čia užpuolė klausimais. Sakau, žiūrėkit, komanda. Šitas tikslas yra labai savanaudiškas. Aš ir tą darau dėl savęs. Galiu paaiškinti. Galbūt kaip išsigryninu, čia nepamatuojama, čia moteris nuo emocijų priklausys, vieną kartą paklausys, sakys spam, kitą kartą sakys nulis. Tai sakau, žiūrėk, mano moteris sąmoninga, protinga moteris. Ir aš ją pasisadinau, sakau, žiūrėk, kiek tavo meilės rezervaras? Čia tai buvo prieš mėnesį. 15%. Sakau, okei, okay, o kiek norėtum, kad būtų ir jaustumės tikrai su manim laiminga? 85. Sakau, ką aš turiu padaryti? A, buvo kada nors 85? Ne. Sakau, tai ką aš turiu padaryti? Labai, du dalykus. Tik du dalykus. Ir sako, pirmas, tu tiesiog manęs nuoširdžiai klausykis. Nuoširdžiai klausykis. Jos meilės kalba yra palaikymo žodžiai, nuoširdus klausimai. Nuoširdžiai klausykis. Ne coaching. Kai tavęs nieks neprašo. Tai klausykis. Ir sakau, okay, o koks antras? Tu norėčiau, kad po darbo grįžtų ne tik tas skeletas, kūnas įeitų pro duris, bet ir protas įeitų. Nes jau Marsas kviečia, sako, žmona jokauja, taip, o, labas tėti. Tai du dalykai ir 85%. Ir kadangi žinau, kaip reik dirbti, aš įsidėjau du įpročius. Nežinau, ar man pavyks, bet du įpročius. Tai vienas labai paprastas. Kaip matuosiu, gal dar pasakysiu, kiekvieną mėnesį klausiu. Klausiu ir kas savaitę, kokį keletą kartų susižymiu, bet mėnesį taip rezimuojam, kiek yra. Ir įprotis vienas toks. Du kartus per mėnesį aš savo moterį veduosiu pasimatyti. Ir ten aš nekaučinu. Tiesiog klausausi. Linkčioju, klausausi. Ir nekaifuoja. Tai dabar ir 22, paklausiau. Jau 22, tai jau 7. Už vakarą ėjom pasimatymą, man atrodo. Jo, tai sakau, kiek yra? 22. Sak, nežinau, kodėl 22, bet man tas skaičių šauni galvą. 22. Bet jis būna, kad pakyla ten jau 50 būna. Dar nebuvo, 22. Tai tu esi kokia kelionė. Ir kitas įprotis, ta hormonija mano problema, ir aš grįžęs namo dažnai dar esu darbe. Ir su psichologe čia, šeimos psichologe irgi dirbam, kalbam, va, 5 formatais dirbu, tai ne 4, tai 5 formatai. Tai sako, pabandyk grįžti į namus tyloje. Kažkaip mūsų vyrus tai, moteriam reikia išsikalbėti, o mūsų vyrus tai, nu, veikia, va, tas buvimas su savim tyloje. Ir aš dabar grįžinėju ir žymios, kiekvieną dieną grįžau ar ne, iš darbo į namus tyloje. Padeda, Aurimai? Padeda. Aš tai praktikuoju, tai žinau. Ane? Taip, šitą grįžimą tyloje, tai yra labai... Padeda, ne? Ja.
Yeah. Nes man tada toks irgi yra susidėliojimas, nu tarsi tu eini su tą savo nothing box, žinai, tu čia dėžutė ir ten tada viskas kažkaip sugula į vietas ir grįžti ir tu nebesi darbe, o grįžti į namus. Tai šitie du įpročiai. Įpročiai jau ne pirmą kartą nuskambėjo kaip labai svarbi tema. Kokius tu įvardintum? Kaip ir gal net, žinai, skirtingose temose tavo asmeniniam gyvenime. Pradėkime nuo čia. Kokie buvo įpročiai, kuriuos tu įgyvendinai ir kurie galvoji, kad nu, buvo tie game changeriai? Dėl, ir kalbu ir apie tavo asmeninį gyvenimą, ne tik tai žinai, kad poros gyvenimą arba šeimos gyvenimą, bet toj asmeniniai, o ne darbiniai erdvėje. Nu, nežinau, čia įpratis ar ne, 2,5 metų nevartoju alkoholio, tai daug kas pasikeitė. Bet tu priklausomybės neturėjai, tai yra tiesiog, nu... Man atrodo, turėjo. Okay. Jeigu kiekvieną savaitgalį aš gerdavau, tai aš galvoju, kad turėjau, jeigu būdavo, kad gerdavau ir atsikeldavau ir neprisimindavau, kas buvo, tai aš galvoju, kad turėjau. Ir šiandien dar nemažai nealkoholinio alaus išgeriu, tai galvoju, kad kažkas buvo. Mhm. Kažkas buvo. Tai manau, kad turėjau ir aš priklausomybę, netokią gilę, man netrukdė daryti verslą ir darbą, bet galėjo išaukti į didesnį. Negazino tavęs, kai supratai, kad galimai yra ta priklausomybė, kai jinai dar buvo. Nes čia vis tiek tokia labai, nu, žinai, liečianti tavo vaikystę. Ne, negazdino, aš gal tiesiog ant savęs supikau, atsimenu, kad tai įvyko taip, paskambinau žmonai, sakau, žinai, aš nebegersiu. Tai gal, vat, pyktis buvo ant savęs, kad savo meluoju, noriu didelių tikslų, o vat su kažkokiu mažu įpratėliu nesusitvarkau. Ir tą padariau dėl sveikatos ir dėl kokybiškesnio, greitesnio tobulėjimo ir verslo darimo. Nes dabar, vat, kitas įprotis, kuris, man atrodo, buvo game changeris po to, tai aš susiformulavau įprotį, suformavau įprotį eit miegoti 9.30. Tai aš iki 10.30, 9.55 atveju miegu jau. Tai tas anksti nuėjimas miegoti ir kiekvieną rytą keliu 6 valandą. Ir šeštadienį, ir sekmadienį, ir darbe būnu 7, ir toks kaifas, visas miestas miega, važiuoju per tą mažą miestą Mažeikius, visas miestas miega, aš važiuoju ten per konkurentus, ten visur ofisai išjungti, o, miegokit, miegokit. Kuo ilgiau, to man geriau. Gerai. Kokiu dar įpročiu? Maistas 3 kartus, kažkaip galvojau mažiau valgyti, nu, tada kažkaip geriau jausias, ne. Tai anksčiau nežinau, kad va, tie vakarinės buvo gausios. Pusryčiai tokie yra, nėra. Tai dabar man pusryčiai yra patys gausiausi, bet atsakingai turiu pasilgti prieš jūs ir save. Aš vis dar vakarais, kai daug įtampos darbe patiriu, su maistu save gelbėjau. Tai dabar išformuoju įpratį vakarinis savęs gelbėjimas arba apdovanojimas maistu. Aš pagaunu tą, kai jau 4 užkanduką kokį įmu tenai skirtingą ir saldų ir aštrų ir ten dar kitokį, tai dabar išformuoju šitą įpratį vakarinio persvalgymo. Noriu dar 4 kilogramus numesti. Galvoju, kad tai mane padarys dar efektyvesniu, greitesniu. Kaip vyksta išformavimas įpročio? Koks procesas? Nu, yra knygos įpročio gale, atominiai įpročiai, man atrodo, tos 2 pagrindinės apie įpročius. Tai mus valdo signalai. Nu, tarkim, grįžtu namo iš darbo ir... Yes! Apdovanoti save. Signalas bunk, celebrate, švesti. Mes darom veiksmą ir gaunam apdovanojimą. Apdovanojimas yra, nu, sotumas, ramybė,
kūnas grįžta į buvimą čia ir dabar, nes nu, jaučiat pilvą, ten maistą pilve. Tai formavimas vyksta keist veiksmą. Gaunu signalą apdovanoti save, kas būtų tas veiksmas, kuris duotų tokį pat apdovanojimą. Tai pakeist veiksmą vietoj ten persirengimo, kažką kitko daryti, kas jums suteikia tą jausmą, arba vietoj pyragėlio kaloringo gal pasimti ten riešutų sviestą, ką aš ir darau. Tas pats veiksmas, sotumas, jaučiasi cukrus, bet saldumas, bet ne tai blogai, kaip kažkoks pyragėlis. Svarstyklės iš miegamojo parsinešio į virtuvę. Irgi veikia, tai daug metodikų, tai išbandėt. Gerai. O įpročiai profesiniai? Mes šiek tiek pakalbėjom apie, apie tavo asmeninio gyvenimą, o darbiniai įpročiai kokie? Šiaip turbūt svarbu bendrai tau jaučiu, kad įpročiai, kadangi tu nekartą minėjai, nu, tai yra milžiniško svarbumo dalykas prižiūrėti ar ne savo įpročius. Buvo Vokietijoje čia savaitgalį praeitą, vėl mokinausi visą savaitgalį su tokia grupė žmonių. Ir pasiėmė vienas žmogus lėktuvę, taip sutapo, kad sėdėjom šalia ir sako, aš pasiėmiau tą dalyką iš tavęs. Ir koučeris mane kartais bara, nes aš ten... Turėjau sąrašą trys dalykai, kurie stabdo mano augimą. Trys įpročiai, kuriuos turiu pakeisti. Tada 5, tada 10, dabar yra 38. 38 prie kompo padėti. Kaučeris sako, kiek tavo komanda turi. Ir taip yra. Ir žiūrėkit, aš dabar COO pakeišiu ir dar laipteliu. Mėlėjai, nepykit, kur čia ta kamera, žiūrėsi turbūt, bet tai yra apie tai. Nespėja komanda augti taip greitai, kaip aš augai, aš to džiaugios, nesuribatuos, nesidaužo jie į mane, gali toliau mokytis ir nori su manim eiti kartu siektų tikslų, tai aš tom labai džiaugios ir esu dėkingas. Ir vienas iš 38 dalykų yra va, tas, kur lėktuvė pasiėmė. Ir aš ant to buvau užstrigęs. Neklausti savęs, kaip išspręs problemą, kažkokią situaciją, o klausti savęs, kas galėtų man padėti išspręsti tą situaciją. Paprastai. Nes jeigu aš klausiu kaip, aš tuo įsiveliu į darymą kažkokį komandą surinkimą, čia sprendžiam problemą ir operatyvinę veiklą nusileidžiu ir vos ne pats įsidarbinu save. Keldamas klausimą, kas, tiesiog deleguoju užduoti tam žmogui ir einu daryti tą, ką noriu daryti, o tas žmogus jau sprendžia tą. Tai va toks paprastas dalykas. Ne kaip, o kas gali man padėti. Gerai, šitą aš irgi pasižymėsim. Čia pat, kol tu papasakosi apie dar kokį nors įpratį. Džiaugios. Kas dar? Kokiu dar įpročiu profesiniu? Šitas yra tikrai labai labai geras. Nu, turint omeny apie vadovą, ne? Mes turim krūvą rodiklių įmonėj ir viena vadovė prisijungė, sako, per daug tų rodiklių. Sunku dirbti. Ir mes C-levelyje rodiklius pasidarėm tokius į augimo orientuotus. Pavyzdys. Ar nesvarbiems dalykams, vat kiekvieną dieną susijungiam, 5 vadovai ir aš, ir rodikliai mūsų C-level vadovų komandos. Ar šiandien nesvarbiems dalykams pasakiau ne? Kaip pavyzdys. Kuom noriu pasidžiaugti? Kiek balų vertinu šiandien dieną? Už ką noriu padėkoti? Ir labai svarbus įprotis, kurį dabar komanda kartoja, bet, pavyzdžiui, man daugiausia energijos yra ir aš didžiausius dalykus iššaunu ir labai daug jų iššaunu rytais. Va 7 valandą atvažiuoju ir... Tai mes turim tokį rodiklį PSD, patys svarbiausi darbai.
Tai vadovų komandoje mes kiekvieną rytą aptarinėjom, kiek pačių svarbiausių dalykų aš padariau. Ir mes galim padaryti labai daug ir padarom kartais labai daug, bet būna toks jausmas, nežinau kaip tavo Aurimai, bet man anksčiau būdo pavargau, krūvą reikalų atlikau, bet toks jausmas, kad nepajudėjau iš vietos. Tai vat mes turim tokį įprotį pradėti nuo pačių svarbiausių darbų, įsivardinti juos, nebėgti. Knyga padėjo, kaip pergudrauti velnę. Aš taip kartais stebiu save iš šono ryte, ten noras jau kokį delfį gal įlys kažkur ir ten lyg stebėtų kitas Marius mane ir ką darai. Tai toks įprotis vat, tuo energingiausiu, produktyviausiu metu, nebėgti nuo tų didžiausių darbų sunkiausių, bet imti juos ir padaryti. Tada, kada energijos daugiausiai ir didžiausia tikimybė juos iššauti. Tai va šitas įprotis, man atrodo, irgi buvo. Ir man, ir komandai, game changeris, jeigu kalbėti apie efektyvumą, greitesnį augimą. Geras. Ar tu esi klausęs arba skaitęs knygą tik vienas dalykas? Aha, esu. Jo, tai va ten man labai patinka tas klausimas, kurį jisai užsiduoda. Panašu. Ne, jo, tai, tai irgi iš esmės tu tą klausimą išsiskiri tai, kas tau bus tas pats svarbiausias dalykas, kurį gali padaryti. Tai jo, tikrai, jeigu kažkas neklausėt, neskaitėt knygos vienas dalykas, tai kalbant apie efektyvumą, tai nežinau, man tai yra tikrai gyvenimą irgi pakeitusi knyga ir daug kartų aš esu klausęs. Aš skaičiau ją, bet dabar tavęs klausaus, taip fainai atsiliepyti, gal dar kartą perskaitysiu, nes neužkabino manęs. Ne tas momentas turbūt buvo. Gerai, ir galbūt klausėjai senesnį garsinimą, nes mes turim du įgarsinimus ir tai irgi svarbu iš tiesų atkreipdėmėsi. Aš manau, kad mes jau po truputėlį turėtumėm baiginėti pagrindinę dalį mūsų laidos. Jo. Tai dar bus klausimų, dar mes aptarsim per Blitz Q&A turėsim, tai keletą klausimų, kuriuos galėsim greitai perbėgti. Bet noriu dar vieną tokį galbūt pabaigį klausimą. Vis tiek, aš jau ne kartą tau kalbėjau, kas yra tas, žinai, tipinis PIN žiūrovas ir dažnai tai yra žmogus, kuris nedrįsta žengti to pirmojo žingsnio. Nes pradėk iš naujo yra apie tai, kad išdrįs galiausiai, net jeigu tau kažkada nepasisekė, kažkada galbūt turėjai tokią viziją, tikslą, kokią tu turėjai ir tau pavyko pasiekti, ar ne, bet tam žmogui nepavyko. Ir jisai dabar sako, ne, aš ten visas baimės mane stabdo. Koks būtų tavo, nežinau, galbūt vienas patarimas tiesiog va, tam žmogui, kaip tu matai tą tipinį PIN žiūrovą, kuris žiūri šitą laidą ir galvoja, galbūt čia pamatysiu kažkokį insightą, kuris galiausiai padės man išsivaduoti iš tos dobės, kurioje aš esu. Koks būtų vat, vienas dalykas? Nu, man iš karto apie tai, kad kažkur vėl skaičiau, kad žmonės gailisi ne to, ką pridarė gyvenime, o to, ko neišdryso padaryti, ko nepadarė. Tai aš sakyčiau, pabandyk ir blogiausiu atveju tai bus fail fastas ir suprasi, ką toliau daryti. Ne man, nepatiko, išbandžiau, ramu, okay, ieškau kitų veiklų. Tai pabandyk. O kaip išdrys pabandyti, tai turbūt paklausti, kas blogiausio gali įvykti, jeigu aš pabandysiu. Nemirs turbūt žmogus pabandęs. Spėju. Neaišku, ką ten bandysiu. Jo, jeigu verslą, apie verslą kalba, nepavyks tas verslas. Okay. Bandys dar kartą, turės patirti gerą. Gerai, ačiū tau labai, perinamės tada į antrą dalį ir čia mes užsibūsim kokią taip 20 minutėlį, gal maksimum. Specialiai PIN bendruomeniai Contribee, pokalbio su Mariumi tesinys, kuriame aptariam PIN auditorijai pačius svarbiausius klausimus. Kviečiu pasižiūrėti trumpą šio pokalbio ištrauką. Mano motyvacija minusinė, kad kaip keista būtų, bet minusinė. O kad tiek pasakoju, tiek turiu fainų tikslų, tiek fainai gyvenu, o minusinė. Motyvacija man prastai su motyvacija. O kodėl? Žmona kartu sako, aš tave labiau mylėjau, kai tu nieko neturėjai ir nebuvai toks, tai vat koks dabar esi. Tai materialūs dalykai neprideda laimės. Reikalų daugėja,
problemos arba dalykai 10 arba 100 kartų didesni daromi, o aš jaučiuos daug tvirčiau, daug stabiliau. Tai va ta knyga man lėktuvė atsiminu, susižymėjo viską, norėjęs, kad kuo greičiau tas lėktuvas nusileistų ir aš susidėčiau planą susirinkimus ir ten viską keistumėm iš esmės. Dabar aš tokias dvi dainos yra push up challenge vadinas. Bring Sally up, bring Sally down, na, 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 na. Buvo lūžis irgi komandai, kaip tu, Mariau, suspėjai visur, sakau. Prisijunk prie PIN vidinio rato, adresu contribi.com/pin ir klausyk iš šio pokalbio tęsnio. Ten taip pat gali kiekvieną mėnesį gauti po vieną audioteką šortą ar net po pilną audio knygą, žiūrėti specialiai PIN auditorijai skirtus seminarus, visų ankstesnių laidų Blitz Q&A įrašus, o taip pat svečių knygų rekomendacijas. Jeigu laida patiko, nepamiršk paspausti liukso, užsiprenumeruok mūsų kanalą, už tai iš anksto tau sakau ačiū, o komentaruose pasidalink, kas tau labiausiai įsimnė iš šio pokalbio. Mano pačią svarbiausią pamoką išgirsi Blitz Q&A su Marimi. Iki kito karto.